Laplandija turi daug romantiškų vardų. Beribės tundros platybės, snieguotas kalnų viršūnės, neišbrendamus pelkių ir taigos plotus, kai kas nebe pagrindo vadina Europos Aliaską. Sapmi, taip šį kraštą vadina tikrieji šeimininkai, elnių augintojai, samiai. Jų besiganančių elnių bandas iki šių dienų gali sutikti atokiuose Laplandijos kalnų slėniuose. Man asmeniškai artimiausiai skamba Vidurnakčio saulės šalies pavadinimas. Nuo to laiko, kai pirmą kartą čia apsilankiau, praėjo 15 metų ir susirgau nepagydoma šiaurės liga. Per šios metus ne kartą vidurvasarį sutikome poliarinės dienos ir poliarinių uodų apsuptyje. Tačiau ne vienas žygis į Sapmi neturėjo tokių ambicingų tikslų kaip šis. Aš vėl atsiverčiau Laplandijos žemėlapius, tik šį kartą juos pasižiūrėjau visiškai kitomis akimis ir su kitokiu tikslu – sudėlioti tokį maršrutą, kuris apibendrintų ankstesnių žygių patirtis ir nustebintų mus pačius. Ant popieriaus viskas atrodo paprasta ir aišku. 17 dienų, daugiau kaip 500 km, nuo jūros iki jūros, per visą Skandinavijos pusiasalį. Bet realybėje tai reiškia klampoti per pelkynus ir keružius sąžalynus, žygiuoti nobirynais ir sniego laukais, bristi per ledinės upes su 30 kg ant kupros. Na, o likusi dalis pašėlusių greičių per akmenis bildantis vandens srautas, galingos rėvos ir slenkščiai arba 10 km stovinčio vandens. Ir taip diena iš dienos beveik 3 savaitės. Akivaizdu, kad į tokią avantiūrą gali leistis ne su bet kuo. Laimiai turiu komandą, su kuria esame pasitikrinę ne vienoje kelionėje. Taigi, paskutinį birželio savaitgalį jaukiai susipakuojame į Vygio busą ir ekspedicija prasideda. Startas duotas, ne pats maloniausias pasibėgimas iš miesto eiti šitais asfaltuotais keliais. Oi, jaučiasi, kai ir klubukai, ir klupstukai. Vygi, kaip vanduo? Geras, kaip Norvegijos jūrai. Po pusantros dienos automobilyje pasiekėm pagaliau savo starto tašką. Esame Norvegijos jūros pakrantėj, Atlanto pusėje. Iš tikrųjų, ganėtinai sunku dar patikėti, kad mes po 3 savaičių turėtume atsidurti kitoj pusėj, Baltijos pakrantėj. Tas mastelis kol kas yra gan sunkiai suvokiamas, bet pasiryžom ir padarysim. Reikėjo sėdėti namoje ir sekti jūsų žygį per ekraną. Toks jausmas pūst laivą po 40 km pėsčiomis. Tiesiog fantastinis, nes jau žinau, kad pagaliau savo stichijai būsiu. Per pusantros žygio dienos įveikėme be 40 km, užlipom į maždaug pusės kilometro aukštį. Ir kadangi tai yra daugiau vandens žygis, tai stengiamės išnaudoti kiekvieną vandens telkinį būtent plaukimui. Ir dabar pučiam laivus, 15 km įveiksim vandeniu ir toliau vėl tęsis mūsų žygis. Iš tikrųjų, būtent ten, kitam ežero gale ir prasidės tikroji Laplandija, tikroji laukinė gamta, dėl kurios mes čia važiavom. Dabar galima sakyti, atsisveikinam su civilizacija, paliekam ir keliausim į Švedijos pusę. Ir ten jau laukia turbūt gera savaitė visiškai laukiniai gamtoj.
Nu kaip Viktorai įspūdžiai? Būna ir geriau. Ežeras dingo. Ežeras dingo. Kas išjungė vandenį? Kas išjungė vandenį? Tai einam, nusinešam daiktus ir... Stovyklavietė, kuri yra štai ten, turėtų būti ežero vidury. Bet taip nėra. Ir teko paskutinius, kiek čia, beveik 4 kilus papumpuot prieš srovę ežero, kurio nėra. Kai ruošiame šitą ekspediciją, daug skaitėm apie tikruosius šių platumų šeimininkus, tai samius, elnių augintojus. Ir iš tikrųjų labai norėjosi aplankyti juos, pamatyti, kaip čia jie gyvena, kaip vasaroja, kaip darbuojasi. Ir kaip tik einant maršrutu pasitaikė puikiai proga šiek tiek pasukus į šalį aplankyti va tokią vasaros gyvenvietę. Ir kadangi mūsų visi įrenginiai truputėlį jau stokoja elektros, nusprendėm užsukti į kaimą ir paprašyti pas samius šiek tiek pasikrauti mūsų aparatūrą. Pažiūrėsim, kaip jie mūsų sutiks. Šalmus gal užsidėti reikėjo. Prieini upelį ir įmė vandenį. Čia Slanksteliai dar švieži, dar kremzlės minkštos. Čia tavo upėtakis? Mano upėtakis vakar pagavau, nešuosi namo trofėjų. Mus labai svetingai sutiko vietos elnių augintojai. Pakvietė į vidų, pasikalbėjom su senu samiu, kuris čia nuo vaikystės elnius augina ir darbuojasi. Pasikrovėm visą savo aparatūrą, pavaišinom seniuką lietuviškais sūriais, lašiniais. Jis mus pavaišino elnieną. Na ir šiandien jiem ypatinga yra diena, nes jie dabar skaičiuoja derlių ten kalnuose. Visa bendruomenė sugynė elnius ir žymi jauniklius, kurie jaunikliai priklauso kuriai šeimai. Tai jie tokie dabar kaip ir įsitempę, ruošiasi šitai tokiai intensyviai darbingai nakčiai. Tai mes jau jų nebetrukdysim ir keliaujam toliau. Dieviškas skonis. Desertui šiandien ryžių košė su vaisiais, riešutukais ir dar pagardinta cinamonu. Na, o mūsų laukia dar apie 20 km iki mūsų upės, kuria jau pagrindinė pirmoji upė, kurią plauksim. Ir tas sunkusis etapas, kuprinių nešimo etapas jau eina į pabaigą.
Dėl to labai džiaugiamės. Mūsų planeliai, nuėjo 12 km. Nėra taip daug, bet su peraukštėjimais tai nebus liūdna. Prieš kelionę iš tikrųjų daug skaitėm apie samius, apie jų kultūrą, apie jų gyvenimo būdą ir taip pat architektūrą. Ir tikrai neįtikėtina, kad savo žygio kelyje radom puikiai išsilaikusią elnių augintojų trobelę. Tokią, kokios statydavo šimtmečius, tūkstantmečius turbūt. Ir štai viskas taip atrodo iš vidaus. Labai paprastai. Jaukiai, yra netgi puodas vis dar, laužavietė, viskas iš medžio, apdengta tošim, velėna. Žodžiu, labai įspūdingas išsilaikęs statinys, istorinis turbūt. Juodai. Buvo juodai. Kai planuoji žygį, tai lengva, taip kažkaip žiūri, analizuoji palydovinės nuotraukas. 15 km, čia 20 km, čia 10 pridėsi. Dienelė. O realybėj, tai va, gauni va tokį reliefą ir kaukt norisi iš tikrųjų. Dabar plauksim, nu. Be komentarų. Atlantiška vasara. +8. Ragaujam elnių augintojo mėsos, kuris mūsų pavaišino. Šiaurinio elnio. Labai gardu. Vytinta ir rūkyta. Truputėlį švelniai parūkyta. Puikiai. Šešta mūsų ekspedicijos diena. Įpusėjame savo etapą iki Arvidsjaur kaimelio, kur mes papildysim savo maisto atsargas. Taip, kad beveik pusę savo maisto jau suvartojom. Šiandien mes tikimės 36 km nuplauksim iki upės, iki mūsų šito etapo pabaigos. Ir tada vėl laukia mūsų persivertimas per kalną į kitą upės slėnį. Kol kas viskas sekasi neblogai, vandens lygis nėra aukštas upėje. Tas truputėlį neramina, kai bus mūsų kita upė, kur iš tikrųjų debitas gerokai mažesnis. Tęsime savo žygį. Tiesiai dabar, ne? Tiesiai ir tada ten, kur, nu, apybė turi labiau. Bet tu ant putos atiplauk.
Kaip jausmas po pirmo šito plaukimo? Man reikia atsigauti, aš dar negaliu. Nieko sakyti, nieko šnekėti. Taip, iš tikrųjų, Vindelelvinas nustebino, neįtikėtino grožio upė. Prasidėjo viskas taip ramiai, atrodo vandens trūksta. Ir galvom, koks čia bus tas plaukimas, bet tiesiog neįtikėtina. Ir tas dinamika ir pasikeitimas upės charakterio tikrai fantastika. Delniukai, sakė, susidengt. Neišjungsi šviesos. Kažkaip. Oi, kaip gerai. Šį kartą kažkaip nugarą tiesiai. Neblogai. Elnių augintojai važiuoja į savo vasaros stovyklą, kaip tik žada žymėti elnius. Nebuvo lengva. Ir miegot norisi kažkodėl. Reikia vakaroti iki 2 nakties. Šiandien prasideda dar vienas mūsų žygio etapas. Vakar persinešėm į Laisalveno upės baseiną. Dabar turėtume plaukti keletą dienų Delikalvenu, Laisalveno intaku. Ir iš tikrųjų truputėlį neramino, ką mes rasim, nes informacijos apie šitą upę beveik nebuvo. Ir atvykę prie upės pamatėme štai tokį vaizdą. Vandens tikrai nedaug, teks nemažai tampytis, panašu, kad pavargsim. Kiekvieną rytą tas pats per tą patį. Tiek šitų daiktų reikia susidėti viską. Šiandien yra 8 žygio diena. Atrodo, viskas einasi neblogai. Nuotaikos geros, sveikatos puikios, kailiai blizga nuo žuvienės, saulutė šviečia. Ko daugiau reikia? Priverstinis sustojimas. Vietelė ne pati geriausia tokiam sustojimui. Pelkė. Benešant laivą už kažkur užkabinom. Ir va, skylė. Teks tvarkyti. Gerai, prieš akis tik 70 kilų liko, tai jau beveik čia pat. Upė iš tos, kaip sakyti, nedidelės, pakankamai ramios upės pasidarė labai su dideliu nuolydžiu, slenkščių kaskados, mažai vandens aukštupį, laviravimas tarp akmenų, tai žodžiu išsunkė mus iki paskutinio vakar. Turėjom pirmą overį, šiokių tokių nuotykių slenkščiuose, evakuaciją iš slenkščio. Tai va, tai ir galiausiai stojam priverstiniai nakvyniai, nes praplėšim laivą tempdami. Tai va, o šiandien dienos planai pabaigti toliau slenkščių kaskadas ir gal kažkaip tai pasiekti Laisalven upę, kur galbūt lauks mūsų pirtis,
O iki to, kiek čia kilometrų? 60, ne? Einam į kairį kraštą. Į kairį kraštą. Kur čia mes užsirovėm? Laikau. Eik tu savo! Eik tu šik! Tupriukas toksai. Eik tu šik! Va čia tai ešeriukai. Čia tai ešeriukai. O. Tai taip mes švenčiame savo pusiaukelę, turbūt reikia pasakyti. Lygiadienis. Aš paskaičiavęs vakar buvau 250 km mes vakar turėjom jau. Lygiai. 250 km. Viršėm 250 km pusiaukelę. Tai šiandien mums tą progą šiaurės dievai atsiuntė va tai tokį vakarą. Pirtis. Viktoras ryšo vanteles, beržo. Suvalgėm puikiausią vakarienę iš kiršlio sočią. Jau gerai. Tu reikia. Vyrai, ko jūs sutupot? Kas dabar atsitiko? Šiandien yra 11 mūsų žygio diena. Vakar turėjom puikią trečiojo savo plaukimo etapo užbaigimo dieną. Dabar planas yra pereiti 20 km į Biskės upės baseiną, kur jau baigsis mūsų žygio pėsčioji dalis ir tada jau visą savo sekantį etapą tęsime vandeniu. Bet laukia dar nemažai irklavimo. Šiuo metu esame maždaug 280 km jau įveikę. Ir dar galbūt tiek pat, gal šiek tiek mažiau yra priešaky. Taip kad žygį bent jau atstumo prasme jau tikrai įpusėjom. Ir gera nuotaika. Ruošiamės antram, paskutiniam jau mūsų etapui. Naktinė pamaina laukia. Atidirbam dieną, dabar į naktinę einam pamainą. Maisto liko 2 dienom. Todėl dabar 9 vakaro nužingsniavom 22 km. Pučiam laivus ir pradėsim šios dienos plaukimą. Planuojam 15 km ežerais čia plaukti. Tai kokią 3 nakties gal pavyks pabaigti. Plaukiam, nemiegam. Taigi jau yra 2:30 ryto.
gražiai po truputėlį saulytė kažkur tai rytinėjasi ir mes verdame. Naktikošė. Taip, ne pusryčius, bet tai vadinasi naktikošė. Nu kaip panaktelės? Nu galvojau bus blogiau, visą sakant. Kaip nuėjus 2:30 miegot po 40 km. Visai neblogai. Dar džiugina, kad dabar jau paskutinis nešimas tikrai. 5 km užsinešam ir tada jau tik tai mosuosim irklais iki miestelio netoli. Gal per porą dienų kažkaip jau dasigausim iki savo išsvajotos parduotuvės. Oras puikus, uodų nėra, nekaršta, žygiuoti idealios sąlygos tiesiog yra. Vitalijau, nebedaug liko. Lauksim, pagaliau lauksim. Slalomas bus. Gal biškį tempsimės. Čia tai gerai kažkur tai, nes matai net... Ai. Nėra čia dar vieną papildomą. Ai, yra. Ir tas praplėštas. Apuslės liko geras. Kas lieka valgyt? Oho, bagotai, dar lašiakų sūris, pažiūrėk. Saros, žiūrėk dar kiek turiu, dar dienai. O. Šventė! Einam šventę švęst. Po 13 dienų pagaliau priplaukėme pirmą didesnį miestelį. Maistas mūsų pasibaigė. Todėl labai džiugia nuotaika keliaujame į restoraną ir į parduotuvę. O, kuprinės svoris. Štai taip atrodo mūsų paskutinės upės Biskelveno ištakos. Esam prie Arvidsjauro ežero. Iki jo kokias turbūt 2–2,5 dienos labai intensyviai irklavom. Turėjom ilgas dienas, nes jau visai buvo pasibaigęs maistas. Ir ką, vakar atplaukėm į Arvidsjaurą ir tiesiu taikymu į restoraną. Pasistiprinom. Prisipirkom debesį maisto, turbūt daugiau maisto 5 likusiam dienom, negu buvom paėmę 12 dienų iš pat pradžių. Ir sėkmingai išsidžiavinom, oras puikus, susiremontavom laivus, kadangi buvom padraskę aukštupyje, brovėmės per upelius, tampėmės, tai laivai irgi šiek tiek nukentėjo. Bet dabar kupini jėgų. Planuojam per likusias 5 dienas nuplaukti daugiau kaip 200 km Biskelvenu ir pasieksim Baltijos pakrantę. Taip, dar turim kiek, kokius 150 daugiau, 180 km. Iki Baltijos galbūt Biskė dar mums pasiūlys kažkokius slenksčių.
Pirtelė šiandien, dar kartą. Ta proga, kad smagiai pasiplaukiam. Ta biškė, visko taip po biškį davė ir lenkščių gerų ir... O dabar ką, pirtelė? Kaista akmenukai. Tikrai įspūdinga diena. Puikiai pasiplaukėm ir manau, kad užsitarnavom šią pirtelę, to labiau, kad po 2 dienų atplauksime pliažą, kur reikia mums būti švariems, gražiems. O tai išsigąs žmonės tiesiog. Kokiegi pirtis be vantelių? Tai rišam vanteles iš šiaurietiško beržo, kuris kvepia nuostabiai, lapeliai kaip vaškiniai, daug saponino, būsim švarūs, gražūs. Ir rytoj vėl atsišviežinę plauksim toliau. Pečius gabaliukai. Taupom. Gal čia daugiau visi. Štai taip atrodo žygeiviška laplandiška pirtis. Viskas paruošta. Ragausim garą. Pasimaudėm, sušylam, pasėdėjom, pabuvom, ryte davė susipakuot daiktus gražiai ir dabar tipo, neusibūkit per ilgai, darbinė temperatūra, darbinis oras, gan sėdėt, varam plaukt, viskas. Žirkluojam. Ko tu nerkluoji, Tai nori į bačką panert norėjai? Labai sunkiai eina tie paskutiniai kilometrai. Vakar turėjom tikrai ilgą, sudėtingą dieną, daug ramaus vandens. Teko ilgai ir nuobodžiai irkluoti. 52 km nuirklavom. Tai iš tikrųjų jau dienos pabaigoje nieko nebesinorėjo nei valgyti, nei per daug šnekėti, tiesiog griūti į palapinę. Ir sunkiausia tas, kad žinai, kad tikslas jau labai yra arti ir daug jėgų atiduota. Tai rasti tokios papildomos motyvacijos reikia. Nu, bet tas noras pamatyti pagaliau Baltijos jūrą, išplaukti bangas ir uždėti tokį riebų tašką mūsų kelioniai, varo mus į priekį. Tai va, labai tikimės, kad šiandien vakarė jau tą ir padarysim. Dar priekį laukia keletas lenkščių, upės tėkmė pagreitės. Tai tikėsimės bus lengviau. Štai koks nekaltas upelis atrodo, o kai pasispaudžia, nuolydis padidėja, lėki kaip ant laukinio žirgo Mustango, kuris bando tave nuspardyti.
Ten yra 500, Andrėjau. 500 yra kamo jau. Irklai. Oba. Dedam. Padarėm. Baigėsi. Gaila. Labai greitai. Super baigėsi. Viskas faina, bet super, kad baigėsi. Viskas gerai, kas super baigėsi. Gerai, super gerai.